Ar jau pasiruošę adrenalino ir azarto doziai? 12 ir 7 žirgai šiandien ypatingai geros formos, todėl kova tiesiog neprognozuojama. Pažiūrėkime, kaipgi jiems seksis startas. Sveiki visi naujai prisijungę prie mūsų. Pažiūrėsim, kaip šiandien seksis mūsų dalyviams. Puikus startas. Šios dienos žirgos favoritas yra numeris antras. Šeštas numeris bėga priekyje. Greta bėga numeriai 9 ir 2. Aha, štai tai. Į priekį smarkiai įsiveržė numeris 2 aplenkęs numerius, 6 ir 9. Kokia puiki kova. Pusė trasos, 500 metrų. Pirmieji bėga 2, 12 ir 6. Wow, jūs tik tai pasižiūrėkite. Aplenkęs visus dalyvius į pirmą vietą įsiveržė numeris 6. Nusukti. Numeris 12 lenkia numerį 2. 300 metrų iki finišo. Nepraleiskite progos, šiandien yra jūsų šansas statyti. 100 metrų iki finišo. Kuris iš dalyvių kirs pirmas finišo liniją? Ogi tai numeris 12. Taigi pirmą vietą laimi numeris 12. Antra vieta atitenka numeriui 2. Trečią vietą laimi numeris 9. Kad mane kur negaliu patikėti tuo, kas ką tik įvyko. Tokios lenktynių baigties nebūtų atspėjęs niekas. O gal vis dėl to atsirado laimėtojas? Laiminguoju gali tapti ir tu, statyk kitose lenktynėse ir būtent laimėk.